Na ir dabar toks oficialus pranešimas apie autorines teises. Aš pats susiprojektavau, susikūriau ir pasigaminau kai kuriuos meno kūrinius, kuriuos jums dabar pademonstruosiu. Vienas iš jų. Kitas. Dar vienas. Tai vat, viešai skelbiu, kad šitie kūriniai yra sugalvoti ir sukurti gyvo vyro. Ir jie yra mano nuosavybė, mano intelektualinė nuosavybė, kaip nori taip skaitykit, sistemiškai tai būtų kaip patentavimas autorinių teisių, tai va, dar sykį pakartosiu, tai yra mano nuosavybė intelektualinė. Ir visi kartojantis va, šitos meno kūrinius, kartoja juos neteisėtai. Jeigu kur nors dar ką nors kitą pamatysi, to ne mane naudojantis šiais meno kūriniais. Girdėjote vyro žodį.